beržas, lietuviškas beržas, išbrydęs iš pievų nakties, sustojau ant mūšių didžiausiųjų kelio su plieno dalgiu ant peties. Ir audrą, ir giedrą, ir viską praūžęs, girdžiu aš tyliais vakarais, kaip skleidžiasi naktys žalioj mėnesienoj baltųjų aušrų pumpurais. Purienos, kaip taurės auksinės, sudaužo, nukryto po kojom iš mano širdies. Aš viską užmiršęs, rūkais užsirūkęs, geriu žalią vyną nakties. Geriu žalią tylą, geriu žalią šylą, geriu ir apsvaigęs einu. Nereikia man aukso, nereikia sidabro, tik tų praužtųjų dienų. Beskleisis dar naktys žalioj mėnesienoj, baltųjų aušrų pumpurais. Ateik, apkabinsiu, į širdį priimsiu, papuošiu žvaigždėtais nakties auskarais. Netinka tavo auksas, netinka sidabras, nei žodžiai saldumo pilni. Bet skleisis dar naktys žalioj mėnesienoj, baltųjų aušrų pumpurais. Ateik, apkabinsiu, į širdį priimsiu, papuošiu žvaigždėtais nakties auskarą. Tave visą pro lūpas išvokčiau, žvilgsi mėno tik langą kambarį. Ir klevai, ir klevai liepsna bokščiai, skamba rūdienio vario varpais. Ir klevai liepsna bokščiai, skamba rūdienio vario varpais. Pari langą, aš langą nuž langą, o tu žiūri, kaip žiūri vinai. Ten matau, aš nuskendus į dangų ir save nuskandinta tenai. Ten matau, aš nuskendus į dangų ir save nuskandinta tenai. Aš matau ir neištariu žodžio, o parodiu, širdies negaliu. Ką mačiau, ką jaučiau, tau parodžiau, vienatolusiu savo gyviu. Ką mačiau, ką jaučiau, tau parodžiau, vienatolusiu savo gyviu. Tu versmė, tu gesmė, kas kiemelis gesmė, kas takelis versmė. Žiūri tyras vanduo, krištolinis vanduo. Prie širdies prisiglausk, tik manęs tu neklausk, kur skambiausia gesmė, kur tyriausia versmė. Tu pati kaip versmė, tu visa kaip gesmė. Tolumoji džiovini, artumoji skandini. Nuskendau aš versmiai, nuskridai tu gesmiai. Neišsemti versmės, nesugauti
giesmės. Nebuvai tu versmė, vien tik liko giesmė. Buvo drumstas vanduo, kaip ruduo, kaip ruduo. Ilgesys ta giesmė, sopulys ta versmė. Nežiūrėk, nežibėk taip liūdnai akis. Ką darau negerai, pats žinau, nesakyk. Tik pilniau ir svaigiau mano taurę pripilk ir stipriau ir karščiau tu mane apkabink, bet ne tu, o kita tavo rankomis glaus. Ir liūdna valanda iškeliaus ir negrįš ir sekundė šita, kaip ir aš, kaip ir tu. Niekada, niekada. Tai stipriau ir karščiau tu mane apkabink. Ir pilniau, ir svaigiau mano taurę pripilk. Kai brendu naktimis, aš neverta švelnių tavo žodžių. Nei to ežero pilno žvaigždžių. Aš toks vienas, velnioniškai vienas. Pasilgęs aušrinėje sodžiaus gedorių gaidžių. Aš nevertas, aš daug ko nevertas. Amžinai, amžinai neramus. Ir ne vieną tave aš prisimenu kartais, kai brendu naktimiai tuščius ir nelaukiančius šaltus namus. Tu tyra ir šviesi kaip Oginskio graudus polonezas. Tu pabūk. Dar pabūk, ilgesi, klajone, ugnele neišblėsus. Sidabro drobulės, odas bailė palėpė žvaigždes, į biruos tu nešiai po mėnulį ir po kojomis laistė žvaigždes. Kibiruos tu nešiai po mėnulį ir po kojomis laistė žvaigždes. Tyliai varvėjo rožančius su motulės maldų dusuliais, o mergystė netilpo užančios, rodėsi jums ir visa prasiskleis. O mergystė netilpo užančios, rodėsi jums ir visa prasiskleis. Sudėti ir sapno netekti, nedrįsau ir dusau svaigulį, ir buvai lyg sapne man tą naktį, taip arti tai be galo toli. Ir buvai lyg sapne man tą naktį, taip arti tai be galo toli. Ir po to, kai atskyrė rytojus, kai pakando rūtelę šalna, man visur visada tu kartojies, tos nakties mėnulių nešina. Man visur visada tu kartojies, tos nakties mėnulių nešina. Balčiš balsminės sienoj drobulės, gervės grįžo loratos girgždės. Iš versmės man atnešta mėnulį ir stiklinėn supilki žvaigždes. Iš versmės man atnešta mėnulį ir stiklinėn supilki žvaigždes. Topoliai, alpuniai. O topoliai, žalieji topoliai prie vieškelio, prie kelio, nežadinkitis mano sopulio šlamėjimų lapelių. Keleiviai eis ir eis taip mėnesiai, o tik viena praeivė žiūrės į jūs ilgai, su dėmesiu, atmins mane ir dainę. Gal ji praeis po metų daugelio. Ir žingsniai bus jos tylus, bet jis sustos ir atsidus giliau, kaip kitas ik pamilus. Jūs už mane, jei nusilenkite, o topoliai žalieji, gal jį pajus, kad nemylėskite, kaip aš mylėjau. Ir nors širdis dabar neplyšta man, ir aš atleidau skriaudą, bet ne visur, kur būta, grįžtama.
ir ne visai neskauda. Bet jums skaudžiau, žalieji topoliai, vienodai ošt prie kelio ir nepažint gilaus to sopulio, nei to, ką meilė gali. Nebegrįšiu daugiau. Tilgai amžinai ten, anapus, kur nusinešė saulę miškai. Liko meilė kaip vienišas kapas, ten ir tu bedėmės palikai. Nesugrįšiu daugiau ten vaivorykščių tiltais aukštais. Saugo paslaptį maras namelis su visais pažadais užmirštais. Girdėjau tą atrodusį, tik daina iš toliai, dairiais kažką praradusi, baltam dienų keliai. Šaukiau tave neatmeni nerei. Ateik mane kaip akmenį, kaip mirusi ateik. Ateik mane kaip akmenį, kaip mirusi ateik. Ir reiktų sau kaip prieinama, mylėti pirmasį. Palik tik daina man, tik ilgesi palik. Šaukiau tave neatmeni nereik. Apeik mane kaip akmenį, kaip mirusi apeik. Apeik mane kaip akmenį, kaip mirusi apeik. Paulius Širvys dažnai apibūdinamas kaip kareivis negrįžęs iš karo. Tačiau ne tik karas paliko poeto gyvenimo kelyje didžiulį įspaudą. Ne ką mažiau galinga buvo ir meilė. Paulius Širvys yra sakęs, jei rašai apie meilę ir nemylį, nerašyk. Melo nepaslėpsi gražiai žodžiais. Melas visur iškyla aikštėn, o ypač poezijoje. O savo didžiojo gyvenimo meilę jis sutiko atklydęs į Rokiškio rajoną, Vilkolių kaimą. Sutiko mėlynakę merginą Alpūnę, kaip švelniai pats vadino. Ir kai staiga pritrūko žodžių savo jausmams išreikšti, parašė jai meilės laišką eilėraštį. Nelaimė ir laimė tave pažinau, mergaitė iš tolimo sodžiaus. O užgesus tai meilė jau aimanavo poeto širdis. Kas išsems mano ilgesį gilų, žarijas iš širdies, kas išsems. O Alpūnė tikrai žinojo tuos eilėraščius, kurie jai buvo skirti ir galbūt nujautė ir tas eilutes eilėraščių, kurios jai buvo skirtos. Aš lauksiu prie Vilniaus, vilnyjančio Vilniaus, tavęs mano meilė yra. O Pauliaus Širvio gyvenime meilė turbūt buvo kaip ir visas gyvenimas įvairi ir šviesi, saulėta ir ilgesinga ir liūdna ir tragiška. Ko gero labai taikliai yra pasakęs poetas Vincas Mykolaitis Putinas, dar 1957 metais apie Pauliaus Širvio eilėraščių ciklą Ilgesys ta giesmė. Ir Putinas taip rašo, tai jauno poeto meilės lyrikos klasika. Dėkoju Nijolei ir kartu noriu pristatyti tuos žmonės, kurie jums, turbūt kaip ir mums čia sėdintiems, tikrai suteikė, jei nežinių, tai bent malonaus jaudulio, nes širdį tikrai drąsiai galima vadinti meilės lyriko. Tai jums grojo Viktoras Rimkus, o eilės skaitė Nijolė Kančiauskinė, Irena Šimkūnienė ir turbūt visų arba daugelio pažįstamas Viktoras Gulbinas. Na ir aš, Dalia Griškevičienė, turbūt ta pirmoji, kuri sugalvojo, kad mums reikia
ne tik paukštuko, pažymint širvio šimtąsias metinės, kad mums reikia kažko daugiau. Gaila. Pandemija pakoregavo planus ir mes negalėjom susitikti gyvai. Bet aš nuoširdžiai tikiuosi, kad tas mūsų virtualus bendravimas nors iš dalies atpirks na, tą netektį, arba tą jausmą, kurį mes galim apturėti. Akrostikas Pauliui Širviui. Pamilai mergaitė Melinakė, atėjote abu į kaimo šokius. Užmiršai tada karo siaubą, laimingas buvai per viliotinį. Išbridęs beržui pievas rasotas, užsikėlė ant peties plieno dalgį. Išgėrė iki dugno taurę paduotą, širdimi pajutai tikrą meilę. Ištaręs, neklauskit meilės vardo, ramybės sieloje radai. Visą meilę išragauti norėjai. Iš karo sugrįžęs jo nepamiršai. Užgesinti iš šviesos naktimis nenorėjai. Išgertas vynas ramino trumpai. Žiemgalos bitė 2020 metai spalis. Mylėjau tave. Mylėjau tave, tau negimus, kai už vaivorykštės žvaigždžių takais bridai. Ieškojau tavęs vandenynos ir ten, kur šventi ąžuolai. Mylėjau, tu šitą žinojai ir į žemę žmogų matėjai. Saulė pro debesį šipsojos, mums žydėjo visi žemės žiedai. Myliu tave šiandien už tai, kad mano buvai. Mylėsiu tave, kai liksi vienas, kai tavo akis nematys, kaip žydelinai. Kai mūsų takais nebežengsi, o lūpas tyla užakins amžinai. Žiemgalos bitė 2020 metai spalis. Sugrįžk iš kelionės ilgos. Ateik, kai paklydė ateina, tylutėliai pabelskė duris. Seniai išdavystę atleidau, likimo man skirtas esi. Ateik, kitos meilės neradęs, sugrįžk iš kelionės ilgos. Ateik, viso turto netekęs, šiandien tavęs aš ilgiuos. Be meilės tavo akis prigeso, širdis šalto ledo pilna. Ta ledą su meilė uždegsiu, jis taps rožių rasa. Mylėsiu tave metams einant, būsiu tau saulė šviesa. Žiemgalos bitė 2020 metų spalis. Tik nekvieski rūgė gėlių mėlių į sutemas laukinių šokių orgijai ir nežadėk liūties sapnų voratinkliais uždengti. Dar vis žvaigždėjasi prisiminimų nytis ir atsimerkė tamsoje užgesę akys. Dar balsas savas, artimas, ramindamas paglosto veidą. Vėl naktyje prilyja į akis, vėl virpa pirštai, o mūsų vaiko pieštos pakalnutės pradeda žiedėti. Tad dar nekvieski, rūgė gėlių mėlių, įsutemas, į ten, iš kur negrįžtama. Nekvieski dar. Tokia vijuota rudens diena, tie mūsų širdis sušildo eilės. Skirtos mūsų mylimam poetui Pauliui Širviui atminti. Gyvenimo audra praėjęs, iš pienų išbridęs, savo brydę palikęs, lyg leidžiotų Vilniaus gatvėmis ir sakytų, aš viską praūžęs, rūkais užsirūkęs geriu, žalia vyną nakties, geriu žalia kyla, geriu ir apsvaigęs. Mano siela glaudžiasi prie tavo eilių, jos lyg vynas brandintas ir amžinas išlikęs. Ateik, ateik mano meilė, aš laukiu mėnulio pilnaties kely, žvaigždžių dangaus ir žemės esu žiburėlį apsupti. Ateik ir viena žvaigždė man nuskink. Ir bučinį saldesnį užu medų. Iš irgi įdėk, kurį branginsiu lyg deimantą nakties.
tik tu ateik, mano meilė, dar neišmylė. Laura Lu, lyrika. Kalno šešėlį, požemio gelmės, veriasi naktį olos, titnaginiais kirviais vyrai, smailė dugniais puodais moteris, kauksmas vilkų, persmelkęs keltėmis, lupama toši, duburiuoja viralė derva iš gyslų ir kraujo. Luotai papuošti, deglai liepsnoja, moteris, vyrai, aukoti ruošiasi. Meilė vienintelė, viena vienatinė, iš dienos ir nakties, amžina. Žvejys, blėstančio aukso žuvis, snuduriuodama nardo viršum lupočių. Tuo jie pagaus koks žvejys, prašinėdamas pildyti norus, kaulus senus išmankštint ir įrodyt savo gyvų dar esant, senis jūroj galybę bandys, plikom rankom nutvėręs žuvelę. Žiba pirštuose aukso žvinai, tuntas norų degina širdį. Ji atsako labai atsainiai, mano vienos tik būk, kad sugrįžtum į krantą. Žalio vandeniu žydi krantai, smilkiniuosi dabruoja ir tekši į valtį. Jis negali jos pamiluot, ji negali jo pamalonint. Sveiki, mano vardas Virginija Kiriliauskaitė Benišienė, esu Šiaulių rajono literatų asociacijos narė. Mano eilės. Mūsų širdys. Tokios vienišos ilgesio naktys, blėsta žvaigždės aukštai danguje, meilės laiškas širdyje rašytas, tyliai tirpsta nakties tyloje. Tavo meilė manojai sušyla, gimsta žieda širdie šuliny, mūsų sielo šioje žemėje pražysta, tartum žvaigždės nušvinta naktį. Tirpsta laikas, tarytumai žvakė, o užtarytas prisirpęs nakties, mūsų širdys ištroškusios meilės, tyliai glaudžias prie Dievo širdies. Ateik, be tavęs man nėr dienos, nakties, aušros, saulėlydžio, gaiviausio lietaus lašo po kaitros, tavo širdies plakimo, artumos. Nėra šventos ramybės sielui, nei vėjo gūsio, nei tylos, nėra nei šios akimirkos, nei tavo rankų šilumos. Tikėjimu žvelgiu į dangų, tokia skaidri diena garsais, girdžiu virpantį šauksmą meilės, aida praeities voratinkliuose prisiglaudusi. Ateik į mano naktį žvaigždėmis, kvapu mėnulio žiedo, baltuoju angelu atskrisk į nuogą mano sielą. Vilties liepsnelė lyg žvakė tirpsta manyje, laukimo ugnyje bijau sudegti. Ateik, pripildyk mano širdį savimi, kad meilė niekad neužgestų. Būk manimi, aš tavimi. Te plūsta mūsų meilė į pasaulio kraštą. Ateik, pripildyk mano sielą savimi. Ačiū. Tauragės literatų klubas žingsniai Eugenijus Šaltis. Veidas rūke.
Kai vasaros vakarą saulė vėl leidžias ir vėjas vakaris nuščiūva visai, iš prieblandos rūko išnyra jos veidas, tarytum miražas ar stebuklas koksai. Ir sėdžiu ant slenkščio, lyg būčiau įstrigęs, tarp vakar ir šiandien, tarp šiandien ir ryt. Staiga nubundu, negi būčiau užmigęs ir klausiu savęs, ką daryt, ką daryt. O veidas netolsta, pro rūką artėja, gražus toks ir mielas, pažįstamas toks. Tada mintise aš kreipiuosi į vėją, nes niekas juk kitas manęs nesuvoks. O vėjau vakari, tau dėkui už tylą, už vasaros vakarą, už miražus. Bet vėjas išdykęs suošia, pakyla ir veidas nuplaukia, toks mielas, gražus. Kai vasaros vakarą saulė jau leidžias, o sutemom dengiasi liepos dangus, išlieka širdy, akise, mielas veidas, toks artimas man ir be galo brangus. Apsaugosiu tave. Apsaugosiu aš tave nuo žvilgsnių praeivių smailių, apsaugosiu einant gatve nuo valkatų ir nuo kvailių, nuo žodžių beprasmių tuščių apsaugosiu tave aš, kai lietūs ir pūgo šėls ir vėjai audras atneš, nuo išsiskirimų slogių ir nuo vienatvės klaikios, nuo tų, kur alsuoja blogiu ir neliks abejonės jokios. Tamsoje tik prie žvakės liepsnos aš to lauksiu, kol žvakė užges. Nieks tikrai niekada nežinos, kaip aš saugau tave nuo savęs. Mergaitė su karoliukais blakstienose. Kai tavo blakstienų ilgų karoliukose sušvyti miesto visi atšvaitai, o šypsenos durys pataiko į ryto užsnūdusi dar šviesoforą, jis ima ir sužiba. Keistas dalykas spalvotai. Lyg širdį, kas lopytų aštriausiomis batsiuvio adatom, taip mirksi tuomet šviesoforas, nudegintas tavo akių ir blakstienų karolių. Ir miestas pakvimpa tokiu gaivumu, kad niekaip nuo jo ir nuo jos negalėtum atplėšti sukepusių lūpų. Dėkui, kūrybinės sėkmės. Sveiki, esu Kristina Jankūnienė iš Šiaulių. Priklausau klubui Berėmų, kuris yra įsikūręs Kelmės profesinio rengimo centre. Taigi, mano trys eilėraščiai apie meilę jūsų ausims ir širdims. Pergalės kaina. Išskaudėjo lyg tuščio skambėjimo, nykus pergalės triumfo trofėjus. Nors atrodė būtis tarsi sapnas, šis žaidimas ne vieno žaidėjo. Ir taisyklės nebuvo vienodos, bet teisingas buvo teisėjas. Tau paliko svaigų žemės kvapas, man dangus, pasidarė lyg pragaras. Pakvimpa nuodėme dar neišaušęs rytas, pakeisdamas nakties ramumą širdyje. Dienos aitrumas braižosi į tylą, sugrįžęs tykiai lyg gerai išauklėta katė, o vakaras pasigeria nuo taurės vyno, svaiginančiai rūkštoko božolė. Tik sąžinės neteiskiai neprabudo, nuo pirmo žvilgsnio, tai nenuodėmė. Vakarėjo taip tykiai gražiai, nieks neperspėjo kilsiant tornadą, jausmai taškės fontano purslais, nei sustot, nei išeiti į naktį. Atviri buvo vėjams keliai, daužė žodžiai lyg vėlės į langą, keli maištą duoti pažadai, slėpė slengstis po staktą žaltį.
Ačiū. Regina Palevičinė, Karilė Verdenė, Meilės šokis. Tyli naktis, pakvipusi rasom, nutildžiusi vilkolakių kaukimą, pavirtusi dainuojančiam natom, sušoko meilės šokį ir užkimo. Rasomis spindo ryto pašaliai, gaiva gležnus pečius maloniai vilgo. Tu dar atrodo net neišėjai, o aš tavęs be galo pasilgau. Vis negaliu išsivaduot savęs iš sapno gniauštų, virpesių, glamonių. Nemoku niekaip ilgesio pakęst, tokia saldi tyla, o mes tik žmonės. Vis gaudom lūpom ilgesio drugius, be laiko švinta ir kaltai linoja. Nubėgas sapnas per žalsvus rugius ir miršta prie basų aušrinės kojų. Nusirita per pievą spinduliai, širdies sode karščių liepsna suvirpo. Paveikslus piešia vasarą žaliai, tik kažkodėl iš jų tave iškirpo. Tyli naktis, suspindus rasom, nutildė kuždėsiu tylių likimą, paskui pavirtusi gyvom natom, sušoko meilės šokį ir užkimo. Lesk įkvėpti tavęs, leisk įkvėpti tavęs, kol dar krato audra pilkas liūtis, kol delnais nesuspėjo išslysti jauki šiluma. Leisk įkvėpti tavęs iš gegužio žiedų, nors truputį, kol neišvirkštė vėjo supykusi pikų dama. Aš tik noriu vienintelį kartą įkvėpti nektaro, prisišliejus lyg bitė trapi prie meduotos lakos. Ir pajust širdimi, kai prie tavo širdies būna gera. Ir iškvėpti tada, kai šarma viešpataus mus plaukuos. Kai glamonių drugys susisukstis pašvaistėmis lizdą. Supsis angelas tyliai ties bundančia ryto aušra. Leisk įkvėpti tavęs per ploniausią šiaudelį, provysti ir ramiai pasislėpti po garuojančią ryto skarą. Leisk priglusti. Leisk priglusti prie tavo sapnų, vieversėlių prie šilto rimo. Patiliukais girdi, ateinu, bet tavęs mano dienos užkimo. Vis grįžiojos lyg vėtras sparnu, tartum vaikščiučių įtemtų lynų. Nebijok, nesužeisiu sapnų, nes dangus man sparnus priaugino. Kai pašvaistim žara nusiris, ir išaikčius padangė raudonį. Aš į sapną pro baltas duris tau išvirkščiu pavasario skonį. Laikas sakalų suka ratus, spalvomis nutapydamas būti. Atiduočiau ne vienus metus už trumpiausią silpnumo minutę. Paklaidina šešėlį gatves, tu nubusk nelauktai, pavėlavęs. Tik truputį paskolink savęs, jau naktis žvaigždėmis nalsavo. Leisk priglusti prie tavo sapnų, kol nekūpčioja liūdesio aidas. Su lijundros suknia ateinu, tylų žodžiai pabyra po raidę. Sveiki,
Esu kita jūra. Paskaitysiu jums savo eilėraščius. Ne paukštis. Kodėl tu ne paukštis? Plunksnelę numestum. Jei esu ratas, kiesmelę gėduočiau, kaip laikas tupiant viršūnėlės, kaip švelniai glosto lapelių šilkas. Kodėl ne paukštis? Žodžiai vis rieda į linų žiedų žydrumą šviesų. Drobių baltumo debesis plaukia. Plunksna, plunksnelė, jeigu turėčiau, skristi galėčiau. Dangų pasiekčiau, tave paliesčiau. Taip stipriai. Taip stipriai, taip stipriai priglust. Lyg prigludusi medžio žievė prie apnuoginto balto liemens, kad išsaugotų šerdis savim. Taip švelniai apglėbt, kaip kad lauko žolė griežlės lizdą, kad nubūdusi ryto giesmė užgėdotų, gėdotų širdin. Taip lengvai, taip gaiviai lyg puta, kaip kad kranta. Mylėta, myluotų, prisiglausti, priglus, apkabint ir kartot tavo vardą, kartoti. Na ir pabaigai. Tikiu, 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 žvaigždė, kuri krito rugpjūtį, lėkiu, lėkiu, lėkiu mintimis. Eilėraščio būti. Myliu, myliu, myliu berniūkštį iš vasaros sodo. Glaudžiu, glaudžiu, glaudžiu jos milkinį jau sidabruotą. Renku, renku, renku jos obolius gardžiai rasotas. Kartu, kartu mes kartu. Mūsų naktys, naktys. Palauk ir aš ateisiu. Ateik šaukies ir aš einu. Baltom lelijom nešina. Pašauk ir aš kas kartą ateisiu. Uždėksiu žvakę ir maldoj parimsiu, kad tu nurimtum amžinam sapne. Ateik, pabūk atodusiais sapnų šaukies. Ir vėl aš ateinu pabūt kartu prisiminimais nešina anų dienų. Kai nemintim, balsu mane šaukiais. Ateik, šaukiesi ilgesingai, ateik ir pasilik. Širdim, maldoj šaukiu, aš sykiu su tavim. Matau tave kiekvienam pavasarį. Girdžiu aš kiekvienam almėjame upelio. Alyvo žydė, tau toks mielas kvapas. Medinis suolas prie namų. Kai išsilgstu, rot šalimais prisėdusi jaučiu. Palauk, palauk ir aš ateisiu. Gegulė dar pavasarį skaičiuoja. Pailsės tylėjimas. Jei aš būsiu pavasario vėjas, ar tu būsi žydėjimas vyšnių? Jei aš būsiu ateinantis priešais, ar tu būsi man ištiestos rankos? Jei aš būsiu pailsęs tylėjimas, ar man būsi paguodos tikėjimas? Kai be būsiu senatvė paliegus, ar supuosi man girgždantį krėslą? O kai būsiu plevenantis niekas, ar man būsi malda amžinybei? Noriu būti rasa. Jei žydėt, tai tik tai obelim. Jeigu krist, tai tik žiedlapiais, tarsi nuometų baltų. Jeigu nokt, tai vyšnelė raudona, kai nukaitė jaunam ar ties skruostai. Jei šalnos būt pakastam, šermukšnio, kai raudonos uogelės šakom, šakom, akims, kai gražumas, giesmininkui sota,
jei vėjelis papūstų, noriu būti rasa. Ant rankų, ant mylimo rankų, lygi saulės, kad keltų mane. Sveiki, esu Laima Užkuraitė. Gyvenu pašvietiny, Pakruojo rajone. Kviečiu pasiklausyti savo kūrybos. Pasimetusiam, paklaikusiu vėjų, į gervių klyksmais apkurtusią pievą, į bedugnę, pro smilgų debesis. Lūpų troškulį, lyg lašo išgėrėm kartu su vingiorykščiu vynu. Dar pasilik, ugnies gėlėjim dar žydi dangus, su šiltu alsavimu dar medžiai skrenda. Nauks lašai rudenėjančiai nakčiai, tik miražais kartosis, rojaus duštantis slengstis, nei peržengti, nei apeiti. Išprotėję nakties dialogai. Jau nieko neturiu, kuo dar galėčiau būti skolinga. Apsigyvenai manį. Kodėl? Negi beprotiškoji naktį atsiveria mums šulinys ir vandenys plaukia į mudu. Kvailiukė, kokiam pasaulio pakrašty išsigalvojai dangų su vijokliais vėjais? Kvailiuk, kokiam pasaulio pakrašty mes pasodinome baltų balčiausią obelį? Kuo dar galėčiau būti skolinga? Mūsų miesto stogais vėl sninga. Aguonų slėnis. Lietus į tavo pėdas įplakė aguonos grūdą. Ateik pasižiūrėti, kokiam šaltinį jisai spurda. O aš prisėsiu ant akmens. Jau taip seniai nelaukiau nieko. Skaitysiu ženklus praeities ir iš akių naktų be miegių kažkas skubės. Išplauks laivai per žaliai žalią javų slėnį, aguonos degs ir lis lietus. Bet aš vis tiek tave mylėsiu. Jolanta Kazakevičienė. Meilė. Mylėti reikia sugebėti. Nes tai juk meilė ir svaja, jausmai, kai pradeda ryškėti, pražysta greitai širdyje. Nors meilė nekalba žodžiu, ją reikia jausti pamažu, pajausti turi tai širdis, kitaip juk meilė neprabils. Jei meilės kalba supranti, tai reiškia, jog mylėt gali. Kai ji prabil švelniu žodžiu, jai atsakysi tuo pačiu. Taip širdys ir susikalbės, ne žodžių, bet jausmų kalba. Kai širdys karšto susilies, gyvens ir meilė amžina. Širdis. Gyvenimas bėga į priekį, keliaujame savo taku. Gyvenime norim turėti nedaug, tik tai žodį myliu. Tas žodis, kad sklistų iš lūpų, švelnių, artimų, mylimų. Ta žodį ištarus virpėtų. Ir balsas, ir širdis kartu, prilietus rankas prie viens kito, per kūną prabėgtų drugys, ir bučinį švelnų pajutus, apsalstų nuo jo net širdis. Nuo bučinio aistrai prabilus, užlietų abudu banga, ir suptų svangiam vandenynį, taip gimtų ir meilė karšta. Širdis pasijustų laiminga, kad meilė aplankė vilyje. Jinai atiduotų juk viską, kad būtų tik tai amžina.
meilė, kur ji. Kur dvi širdį švelniai plaka, ten joms meilė šviečia taką. Kad sujungtų dvi širdis, reik žinot, kur meilė švis. O po rytmečio dangų pasijausti tuo žmogum, kuris meilės vis norėtų, nors širdį randai dar liestus, gal tuos randus palengva, užgoš meilė greit kita, ta, kurios kas kart tikėjus ir viltis ją sudėjau. Meilė jausmas paslaptingas, jis neaiškus, apgaulingas, o kad širdys jaust galėtų, kada meilė reikia tikėti. Meilė išlydint. Daug ko dar nebuvo, daug ko nebebus. Kągi mes dalinsim su tavim per pus? Ar mėnulio rytą, ar naktis skaiščias, ar birželio vėso, krintančias žvaigždes? Aš dar pastovėsiu, parimuosi tu, verksim ir gedėsim tolstančių krantų. Meilė išbandant. Ar suprasim vienas kitą? Gal suprasim? Taip kietai, kietai žvilgsnius suresim ir kentėsim ir tylėsim. Ar iškesim? Gal iškesim? Ar surasim vienas kitą? Gal surasim? Meilė išliūdint. Išliūdėjau tave ir save išliūdėjau. Tik abu mes dar kabom ant savo naščių vaivorykštės galuose ir kadaruojam, tarsi laukdami, o gal išsigiedrins lyti ir vaivorykštė pati pareis į namus. Meilės belaukiant. Supinsiu vienatvės kasas ir sudėsiu apvaliu vainiku virš galvos. Ar pašokdinsi lauktasis? Ar pažinsi mane iš vienatvės kasų virš galvos? Vienintelė, esi gėlėtų mano rankom nuskinta, ir pamerktai mano sielos gelme, sirena ir madona žemėj man skirta, to vietoj sulamitos gėdų psalmės, aš be tavęs, šapelis atitrūkęs nuo pušies, bevertė moneta nuslydusi iš piniginės, gyvent nemoku ir nenoriu be tavęs, visata mano tu esi, brangesnė už tėvynę. Pakalbėsiu tyliai apie meilę, apie tą, kurios delnais paliesti negali, apie šypsiną ant mylimosios veido, laimė švytinčias akis, apie tai, kaip tamsią naktį žiūrinti šalta žvaigždes, jos jos vardą tarsi malda, nebiliai širdį kartoju aš, apie tai, kaip gelia širdį, aidas grįžtantis atgal, ir kad niekaip neišdrįstų pasakyti, kad myliu dar. Na nejaugi nemeilė gimiau aš, ar dievulis prakeikė mane, šitiek metų einu, nežinau, ar atves į tave vis skaudesnė malda. Neatstumk, neišduok tu, ne Judas, ne iš jo, ko tikiu, ką myliu. Ne šiandien mani meilė prabudus, nematai ar nenori matyti, netyliu. Gal gerai, kad nemeilė išgimęs, kad dievulis prakeikė mylėti tik tave. Šaipos mėnų, jam juk negaila, o jame aš matau dabartinį save.